Vieni žmonės per atostogas važiuoja poilsiauti, o kitiems reikia tiesiog kitokio darbo. O Jėzubas. Užvalgom kiaušinių obuolių, prasidarom langus ir varom į Vokietiją. Su pilnu autobusiuku, santechnikos įrankių, prietaisų, detalių į Düsseldorfą. Iš pirmo žvilgsnio skamba keistai, bet gyvenimas retkarčiais pasiūlo progą, kurios gaila būtų praleisti. Atostogos juk turėtų būti apie poilsį, apie lėtus rytus ir neskubėjimą. Mes vietoj to rinkomės vamzdžius, įrankius ir dulkes. Darbą, kurio aš pats beveik nemoku. Kelias ilgas, mintys įvairios. Namie lieka įprastas gyvenimas, šeima, darbas, kasdienybė, kurioje viskas aišku. O priekyje 10 dienų gyvenimo, kurio aš dar nežinau. Bet tikriausiai būtent dėl to ir išvažiavau. Įdomiausi dalykai atsitinka ne tada, kai viską suplanuoji. O tada, kai tiesiog pasakai, gerai varom. Ir tik po to pats truputį stebiesi, kur atsidūrei ir ką čia darai. Mūsų laukia ne restoranas ir ne viešbutis su įskaičiuotais pusryčiais. Laukia darbas. Vamzdžiai, daug vamzdžių. Vamzdžiai, kurie atrodė taip, lyg kas nors būtų paėmęs dėlionę ir nusprendęs ją surinkti nežiūrėdamas į paveikslėlį. Ir viską darė su kojom. Čia daug tokio. Aš tas išvinioju. Čia daug, čia ir taip, kur užkliuvo akis viską nustumti. Ogiška kokybė. Marius ten buvo savo vietoje. Jam tai buvo pažįstama. Įrankiai, problemos, sprendimai ir situacijos, kuriuo aš net nesuprasdavau iš pirmo karto. Aš buvau tas žmogus, kuris daugiau klausinėjo, mokėsi ir bandė neatsilikti. Mariau, gal ateit padėt? Kaip sakote, ponas? Sakau, gal ateit padėt? Ne. Bendrauju su žmonėm ir sunkiai dirbu susilenkęs. Pirmas įspūdis buvo paprastas. Vokiška tvarka. Bent jau tol, kol nepradedi matyti, kas yra po sienų apdaila. Ir supranti, kad po gražių paviršiumi kartais slepiasi toks pats gyvenimas, kaip ir visur. Vamzdžiai, laidai, seni sprendimai, netikėtumai. Grįždavom namo vėlai ir pavargę. Po 12, o kartais ir 14 valandų darbo. Kambarys bendrabutyje, svetimi žmonės aplink, svetima kalba už durų. Vakarais kaip kokie kultūristai, beveik visada lepindavomės varškę su uogiene iš namų. Net išmokom, kad vokiškai varškė yra Königen Frischkäse. Na, o po tokios dienos ir sočios vakarienės nuovargis atkeliauja greičiau, negu tu gali jį pastebėti. Yeah, I'm so fresh like the morning. Mouth wide open like they yawning. Every time they see me, they in G-Shock. Homie, this is too far. Homie, I feel too alive. You can see me like Illuminati. You can see me like Illuminati. Marius rytus pradėdavo labai savotiškai. Kol vieni dar tik bando atsimerkti, jis jau vaikščiodavo ant sėdmenų. Sakė, nugarai gerai. Aš nesu gydytojas, negaliu patvirtinti, bet žiūrėt buvo sveika. Kuo ilgiau ten buvom, tuo mažiau dienos skiriasi viena nuo kitos. Kiekvienas rytas prasidėdavo tuo pačiu ritmu. Kasdien žadintuvas, kava, kiaušiniai su krienais ir, žinoma, darbas.
Niekada negalvojau, kad tiek daug emocijų gali sukelti paprastos linų pakulos. Iš pradžių jos atrodė kaip koks senovinis dalykas, kurį kažkodėl vis dar naudoja. Po kelių dienų jos jau buvo visur. Ant rankų, ant drabužių, ant įrankių, turbūt net maiste jų kažkur buvo. Jeigu kada nors užuosiu tą kvapą, tai turbūt iškart grįšiu mintimis į tą Vokietijos objektą. Kuo ilgesnis darbo laikas, tuo trumpesni sakiniai. Iš pradžių bandai kažką išsiaiškinti, po to užtenka parodyti pirštu, Tas pats? dar vėliau užtenka pažiūrėti. Nu, biški ne tas pats, kažkur tolimas. A tu gali apsukti kranelį. Kurį? Šitą? Apatinį. Šitą? Ne, Šitą? šit. O, kaip eina, čia buvo prisikaupę oro. Ką valgiai? Ir iš tiesų, Lašinukus. Ėst. Skanaus, Mario. Tiesiog neimtum tokio kambario su langam, stogė, be langų sienose. Žiūriu, durnas jausmas, kai žiūri į viršų ir šies aš kažkos. Ir durnesnis, kai supranti, kad tu Rusy. Čia toks kaip kapo duobė, žinai, žiūrėtum. Ja. po darbo miestas atrodydavo kitoks. Žinoma, mes jo beveik nematėm, tik praeidavom arba pravažiuodavom, bet net gražiausią miestą gali prisiminti ne dėl architektūros, o dėl to, kad pro jį tiesiog labai pavargęs ėjai namo. Ir tai visiškai pakanka. O atsisveikinimui bendrabučio draugai paruošė mums paskutinę bendrą vakarienę. Žmonės važiuoja dirbti į kitą šalį, o grįždami vis tiek ieško ko nors, ką galėtų parvežti namiškiams lauktuvių. Lyg tie maži daiktai galėtų sutrumpinti atstumą. Kelias atgal visada trumpesnis. Ne kilometrais, mintimis. Ir išvažiavom su pilnu autobusiuku padargų, pavargę ir kvepiantys pakulomis. Gal todėl ir verta kartais pasimti atostogas tam, kad eitum į darbą. Ne dėl darbo, o dėl istorijos.